Labas vakaras visiems, sveikinamės iš Kėdainių, kur mūsų laukia BetSafe LKL rungtynės tarp vietos Nevėžios. Kėdainių klubas yra daugiausiai tolimų metimų išmetanti LKL komanda, tačiau prasčiausių procentų jos darantė. Čia yra Šiaulių žaidimas, laisvas, greitas. Elmaro nuostabus perdimas, tačiau Omaras Sila dar nuostabės. Sabeckis su Arvudu ir Aizė Arvudas. Dėjimas iš viršaus. Pirmas taigus perdimas šiauliečiai greitajame palme. Martynas Varnas taip pat atvira aikštelėje daugiausiai taškų susirenkantis. Ulis Murauskas, nusimetimas Kuksikui, negalima tai palikti Kuksiko, tai yra tikras automatas. Elmaras, Kristenioni turi ūgio pranašumą, išmeta metimą ir yra nesustabdomas. Elmaras šį vakarą rūktelį, kėdainiškių palimo, tačiau čia nespėja grįžti į gynybą, net ir papelyti. Mailagičius, geras įjimas būdos aikštelėje ir Omaras Sila krauna lygą, net ir PTG Starkso išlieka tas pat greitis, tačiau čia Elmaras demonstruoja. Laisvas krašte niekino nedengiamas iš toli, Domantas Kankas, Nekstukas, Seimantas Stankevičius, iš toli 3 taškai užbaigė antrąjį kėlinį. Ir taip, taip, ką buvo, jis gerą driblingą, taip kad labai įspūdingai pakeitė. O čia ir Arvudo dėjimas, pabūtent Stankevičiaus perdavė visiškai krepšininkas, bet pastaraisiais metais ir Marius Valinskas, o čia Martynas Vernas, dar vienas, vienas su kamaliu, ieško metimo, gražiai suklaidina Seimantas Stankevičius ir pataiko Marius Valinskas. Tai taip, vėl, dešimtas. Elmaras, kabinamas kamuolys, Arvudas, įdėjimas iš viršaus, antrą prailiui, greitai atakoja Varnas, perdėjimas Elmarui, du taškai paprasčiausiu būdu. Perdėjimas ir Martynas Varnas po Elmaro. Kuksikas, laisvas iš toli, 3 taškai. Rikardas, jo prasiveržimas, pražanga, taškai krepšyje, 2 plus 1, Nemanija Bezbradisas, sprendė reikalus pats. Ir pats Stenionis, gražus metimas, yra Maras Sila, viskas suparko. 5 sekundės šiliečio takai, Elmaras iš toli ir deda taško šešių rungtynėse. Elmaro Daimio klubas įsirašo pergalę. Kontrolė nuo pirmos iki paskutinės minutės, Kėdainių ekipa BetTG Starkso puolime šiandien atrodė labai sunkiai. Ir turės ieškoti sprendimų, Gediminas Petrauskas ir visas Kėdainių klubo trenerių štabas. Kaip puolime demonstruoti kitokius skaičius, kitokį sutimą be savo prarasto lyderio, kuris išvyks į kitą klubą. Reikia išspręsti kontraktų išpirkimo dėl.